kokie gražus skelbimai Tauragės savivaldybėje kabo. Valstybės garantuojama teisinė pagalba. Štai ir visa informacija Tauragės rajono savivaldybėje. Labiausiai koncertai, šokiai, renginiai kultūros centre. Modelių atrankos įvairių. Neblogai. Nenorim ir nesifilmuojam. Nu, bet jūs biudžetinį tikrai neprivalom filmuotis. Į klausimus galiu atsakyti, į tai liečia darbą, bet tikrai... Nu, mus domino informacinė lenta. Ten modelių atrankos įvairios prikabintos, koncertai. Pateikit man kokį dokumentą ar ką nors. Kas jūs čia tokie esat? Nu, taip, kodėl aš turiu atsakyti? Tai aš galiu... Mano vardas Donatas Jančaras. Prašau, parodykit, kas jūs esat tokie ir... Informacijos analizės asociacijos atstovai, kuri domisi tokiais dalykais. Mums tiesiog, nežinau, galbūt yra tokios taisyklės, kad galima kabinti tokią informaciją, tai jūs man informuokit ir viskas gerai. Tikrai nenusiteikęs šiek tiek. Ne asmens dokumentą, bet asociacijos, ką jis atstovauja. Nėra tokių, tai pažiūrėkit juridinių skyrių registrė. Tada kreipkitės į mūsų spaudos atstovę. Jinai jums atsakys. Tai aš kreipiausi, man pasakė, aš dėl stendo noriu sužinoti. Dėl būtent šios informacijos, kurią jūs platinate, sakė jūs atsakymą. Mes nieko neplatinam, mes tik suteikiam žmonėm, kas organizuoja koncertus ar ką. Tai ar jie apmoka šitą jums? Ne, jinai nemokama, tiesiog mes suteikiam vietą. Bet aš, pavyzdžiui, neradau jokios informacijos, kas susijęs su savivaldybės darbu, informacijos lentoj. Nėra ten, kad posėdis koks bus. Bet aš nesuprantu, kodėl. Čia jūs teiraujatės, nei jūs čia ką atstovaujate. Aš atstovauju. Nu, bet jūs man nieko neparodėte. Aš pradžiu jums dokumentą, aš Lietuvos Respublikos pilietis, Donatas Jančaras. Tai argi jūs nematėte, yra teisinė informacija. Nu. O yra, aš nesuprantu. Teisinė tai yra. Ne jūsų klausimai, šitie vat standai informaciniai. Nu, tai matot, žiūrėkit, yra metrikacijos, yra kitoj pusėj... Teisinė informacija. Yra teisinė informacija, ką čia daro? Nu, mes dėl šitų vat, modelio trunkų mums labai apsiškliuvo. Ar savivaldybėje manot vieta tokiems skelbimams? Tai manom, kad ir mūsų darbuotojai turi teisę žinoti, kas vyksta regione. Nedalyvauti, žinoti, ar jie dalyvauja, ar jie spektaklius iš tų. Bet ar mieste nėra daugiau lentų tokių informacijų? Yra lentų ir mes džiaugiamės. Ne, tai gerai, gerai, galbūt tai yra taisyklės numatančios ir leidžia tokius skelbimus kabinti savivaldybėje. Pilietis ateina klausti į savivaldybę, ko būtą dar ką nors, bet ne filmuot, kad nesu. Kodėl aš turiu išjungti? Paprasčiausiai išjungti, viskas. Išjungti. Pats keli prie visų žmogų, yra spalutė atskuri, pasiaiškint, kas kur kamėjo, o paskui ten jau vaikščiojo. Ne, nu, man keista, kad jūs prašote išjungti. Ar čia vieša paslaptis? Todėl, kad yra įstatymas, jeigu žmogus nesutinka filmuotis, taip yra. Jei žmogus... Asmeniškai. Taip yra, jei nesutinka filmuotis. Bet tai aš atėjau į jūsų įstaigą, kuri ne jūsų asmeninė yra, taip, sutinka su to. Bet tai jūs neprisistatot, kas jūs to? Nugi prisistat... Parodykit pažymėjimą. Tai pirmiausiai pasas... Ponė, taigi prisistačiau aš jums. Parodykit va prie žmonių pažymėjimą. Aš pasą savo parodžiau, pasą. Tai pasai, tu esi mūsų pilietis, aš suprantu. Nu. Lietuviškai, suprantu. Bet ar tu turėk, ar ta spaudos atstovas? Įsiveskit juridinius asmenų registrą, informacijos analizės asociacija. Nu, tai parodė. Donatas, aš nesinešiuoju. A jūs turi darbo pažymėjimą? Taip, be abejo, kabinete aš turiu. Jūs turite čia su savim? Taip, parodė. Einam, prašau, prausim. Nu, tai jūs su savim turi turėti. Nu, tai jūs apsirengęs. Gerai, ne. Suprantat? Mes darom kažkokį nesąmonę.